LTG-Link ir bus turas šiauliečiams ir miesto svečiams praėjusią savaitę pristatė tikrai džiugią ir tikimės naudingą paslaugą. Tai yra jungtinis autobuso ir traukinio bilietas. Jį nuo sausio 15 dienos jau gali įsigyti visi traukiniais vykstantis keleiviai, kai jų pasirinkto maršruto pradinė arba galutinė stotelė yra Šiaulių miestas. Ir transporto bilietą galima įsigyti perkant traukinio bilietus internetinėje LTG-Link svetainėje arba mobiliojoje programėlėje. Jungtinį bilietą pasirenkant kaip papildomą paslaugą. Ir kaip Vitalis jau ir minėjo, džiaugiamės, kad yra per pirmąją savaitę ir pirmų keleivių, kurie pasinaudoja šią galimybę. Tai jau 23 bilietai buvo parduota, daugiausiai jį rinkosi keleiviai važiuojantis Panevėžio Mažeikių maršrutu. Tai iš tiesų tas bilietas suteikia galimybę valandą laiko prieš maršrutą ir valandą laiko po traukinio maršruto pasinaudoti viešojo transporto paslaugą, perkant bilietą traukiniui, įsigyti tuo pačiu ir miesto maršruto autobusų bilietą. Ir tiesiog nieko papildomai daryti autobuse nereikia, keleivių kontrolės darbuotojai, jeigu tikrins, tai reikia parodyti tą bilietą, kur bus nurodytas bilieto galiojimo laikas. Jeigu traukinys vėluoja ilgiau negu 15 minučių, tai gauna keleiviai į savo elektroninį paštą, į telefoną, priklausomai nuo to, kokiu būdu pirko bilietą, gauna pranešimą ir tą pranešimą jie turi parodyti keleivių kontrolės darbuotojams, nes jiems prasitęsia laikas, kurio jie gali naudotis būtent šito bilietu, kad tiesiog keleiviai nenukentėtų ir galėtų tą valandą laiko pilnai išnaudoti važiavimui Šiaulių mieste. Tai iš tikro galioja visos lengvatos, galima pirktis tiek pilna kaina, tiek 80% nuolaidą, tiek 50% nuolaidą. Tai džiaugiamės, kad jau keleiviai pradėjo naudotis iš tikro ir skatinam keliauti tvariai ir naudotis viešojo transporto Šiaulių mieste. Naujus metus pradėjom su keliom naujienom. Tai visiška naujiena viešajame transporte Šiaulių mieste yra pradinuko bilietas ir tai yra bilietas, kur Šiaulių miesto gyventojai, būtent Šiaulių mieste registruoti 1–4 klasių mokiniai, gali atvykti į Šiaulių miesto autobusų stotį arba į bus turą Šarūno gatvė 2 ir įsigyti pradinuko bilietą, kuris kainuoja 10 eurų ir šiaip tas bilietas galios nuo rugsėjo 1 iki gegužės paskutinės mėnesio dienos ir dabar žinoma tik tai likusi laikotarpį galios dabar įsigijus, bet kokiu atveju galima staupyti, nes bilietas, kaip ir minėjau, kainuoja 10 eurų, o perkant į mėnesį, jeigu pildant bilietą, kainuoja 5,60 arba 5,50, jeigu pildantis internetu, tai bet kokiu atveju dar yra galimybė staupyti. Džiaugiamės, kad pradinukai naudojasi viešuoju transportu ir jau 283 pradinuko bilietai šiai dienai yra parduoti, tai tikimės, kad užsiauginsime jaunąją kartą, kuri ateityje keliaus autobusais. Ir dar turim naujieną, lojalumo programą įmonėms, kadangi dauguma įmonių Šiauliuose perka darbuotojams viešojo transporto korteles, tai dabar užsakant 10 ar daugiau kortelių bus galima pasinaudoti tam tikrą nuolaidą terminuotiems bilietams vienodos rūšies, jeigu yra perkama. Tai skatinam įmonės pagalvoti apie galimybę savo darbuotojus paskatinti važiuoti viešuoju transportu, o tuo pačiu ir tam tikra motyvacinė priemonė turbūt įmonėse ir įstaigose tai galėtų būti.